Tad, treneri, turbūt nemažai bus antraščių po šitų rungtynių apie šaltą dušą, kurį patyrė jūsų komanda sezono pradžioje. Ar pats panaudotumėt kažkokį dar skambesnį epitetą ir kaip šiaip įspūdžiai po atidaromųjų rungtynių? Visų pirma, sveikinu visus žiūrovus su BTIF LKL čempionato pradžia. Mum, kaip komandai, aišku, nesusiklosti rungtynės taip, kaip norėjom. Sveikinam Kėdainių komandą su pergalė, jie tikrai pelnytai laimėjo. Čia nežinau, kaip pavadinti, čia šaltas dušas ar kas, aš tai nelabai norėčiau čia tų epitetų ieškoti. Tiesiog šiandien turėjom namie būti pirmiausia taiklesni, norint laimėti rungtynės, tikrai negalima tokių procentų mesti metimus iš žaidimo, tiek ir baudos. Tai kitas dalykas, nusileidom naglumu, nu tikrai Domantas, taip, šaunuolis, treniravau ir jaunimo rinktinėse, žinau galimybės, tikrai talentingas žaidėjas, žaidė labai laisvai, o mes, jeigu kitoj pusėje įsiklampinom gerai gynėsi Kėdainiai, rizikavo, leido mum mesti, bet procentai, sakau, tokie, kur nepošė kaip namų atidarimo rungtynėse, turėjo būti šiek tiek kitoks žaidimas, ne vieną apie metimus, sakau, šnekant, tai tiesiog mes kažkaip negalim namie tokie, negaliu sakyti apsnūdę, tikrai nebuvo jokių ženklų nei vakar, nei šiandien prieš rungtynės, kad mes kažkokie tai ar neįvertinam varžovo, galų gale nelabai čia tų pajėgumų komandų aiškus pajėgumai, tai nebuvo kažkokių signalų, bet pirmas kelnys, pirmos porą atakų jau matom, kaip ir žinom, varžovų derinį, bet nepadarom, atrodo, ką susitarė, turim sustabdyti greitą ataką, pabauduoti, nepadarom to ir tie pirmi 7-9 Nevėžio taškai labai per lengvi buvo. Ir jau buvo nekoks ženklas ir tie metimai, ir atrodo, ir pirmam kelinį susikūrėm, metam nėra, nepataikom, nepakovojom dėl kamulio, grįžtom atgal ir tos rankos svyro ir iš tikrųjų bandėm ir skirtingas gynybas, atrodo, ir bandėm grįžti rungtynės ir vėl sumažinė tą skirtumą iki tokio jau pasiekiamo ir vėl viena antra klaida ir tie skaudus, tiek Tamulio, tiek Vilio, tritaškiai, taip, ir vėl jį tą padaro 10 ar virš 10 ir tas toksai psichologinė našta, aš manau, kad nenusimėtė mum, nors jinai neturėtų būti, nesam pakankamai patyrus komanda, bet, kaip sakiau, sveikinu Kėdainius su pelnyta pergalė. 16 atkovotų kamuolių puolime susirinko Nevėžis šitose rungtynėse ir į rungtynių pabaigą kiek nukrito dvitaškių pataikymo procentas, tačiau irgi didžiąją rungtynių dalį laikėsi virš 60. Taip. Kas lėmė tokius skaičius ir kaip būtų galima juos sumažinti, kaip skirti tam dėmesį? Atkovoti kamuoliai tai yra kovingumas. Tai yra pirmiausia gynyboje dėmesio siekimas ir atitvėrimas savo žmogaus. Čia nieko turbūt naujo aš nepasakysiu. Tai yra kovojimas dėl vietos, žinom Julių, taip irgi buvęs čia ir Pasvaly, ir žinom Vaido Čepukaitį, tikrai ilgos rankos, gerai kovoja tos kamulius, bet jeigu statistiką pažiūrėjus, tai neišsiskiria vienas žmogus, tai keli, beveik visi žmonės paima po vieną, du kamulius, tai reiškia, mes visi neturėjom tos koncentracijos, to tokio atitvėrimo. Ir labai šiandien krito į akis tie visi 50-50 vadinami, tie, nežinau, ar taip galima lietuviškai sakyti, tie niekieno kamuoliai, kur yra, atrodo, kamuolys ant grindų ar kamuolys ore, niekas neturi, mes jų nepaimė. Mes iš tikrųjų šiandien, nu, nekaip, ir atrodo, ta gynyba, ir mes ten kažkur padvigubinam, ir tas kamuolys kersas eina tokio, kokio mes norim, ir atrodo, žmogus jau stojo vietoj. Tai išslysta kamuolys, tai nepagaunam, pamušam, gaunasim. Ir tokie labai kerta psichologiškai. Tikrai šiandien tos komandos nelabai atpažinom, lyginant su to, kaip rengiamės čempionatui, bet vėlgi tai yra pirmos rungtynės, turim priimti šitą pralaimėjimą, pasidaryti išvadas ir labai greitai laukia antros rungtynės ir reikia. Tų korekcijų daug normalu, kad nebus, bet manau, kad čia mums daugiau reikia tokio pokalbio, ne tiek, kad vyriško pokalbio, tiesiog šiek tiek nusimti tą įtampėlę kažkokią. Nežinau, kodėl jinai šiandieną buvo jaučiama, bet turbūt matėsi iš šono. 6 legionieriai viso pasirodė aikštėje ir žinau, kad ne vienas vyriausias treneris turbūt nemėgsta išskirti pavienių krepšininkų ar girt, ar kritikuot, tačiau kokį įspūdį bendrą palieka
dalis jų komandos naujokai, dalis jau nebe, tačiau... Žinot, kaip pralaimė, tai faktas, kad pirmiausia treneris, blogai sudėliau minutės, blogi keitimai ir taip toliau, bloga parinkta taktika. O dėl žaidimo, kaip pralaimė, tada nei vienas netrodė gerai šiandieną, nei lietuvis, nei legionierius, tai atvirai nelabai net norėčiau išskirti. Jie visi turi dirbti savo darbą, nežiūrint į pasą, rasę ar ūgį ar dar kažką, tai yra komandinis sportas ir mes turim visi priimti tą atsakomybę, bet... Sakau, manau, kad visi turi pasitempti, tiek legionieriai, tiek lietuviai, kad ir ten kas taškų daugiau įmetė, gintis galėjo geriau ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia dar daug darbo dar laukia. Treneri, sveikinimai su pirmąja sezono pergale. Kėdainių klubas pirmą kartą po 6 metų laimi Pasvalyje. Tad kas lėmė tą pergalę? Na, visų pirma, tai komanda. Mūsų vienybė, na, tiesiog jautėsi visų rungtynių metu. Ir tikrai tas kovojimas, tai buvo, ta prasme, viens už kitą ir griuvimas ir labai gerai, vadinkim, taip iliustravo tą nuotaiką. Ta pasinė situacija, kur Kazakauskas išplečia tiesiog kamuolį iš Mirkovičiaus aikštelės vidurį ir po to jis gavo ten. Berods jisai nesportinį gavo, nepamenu jau tiksliai. Tai kas liečia nusiteikimą. Ir, na, manau, kad tikrai gerai gynėmės. Sakyčiau, išvykoje, turint omeny, kad dar ketvirtam kelinį galė, tokių sumetė daug, na, kadangi pasikeitė krepšinis jau galė, sumetė tokių pigesnių taškų, tai sakyčiau, ir realiai mes turbūt palikom Pasvalį. Ties kokiais 66-64 taškais. Tai tiek trumpai. Domanto Vilio įspūdingas debiutas Lietuvos krepšinio lygoje, turbūt niekas nesitikėjo išskyrus į patį. Ar labai jūs nustebino toks agresyvus, pasitikinti savimi žaidimas? Ne, per daug nenustebino, todėl kad jisai jau ne pirmose rungtynėse taip. Šiandien, sakykime, dar dėjo žingsnį į priekį. Labai patiko jo užtikrintumas, tas toks bebaimiškumas, debiutas LKL'e ir su tokia, žinai, tai tikrai labai džiaugiuosi už jį, jis atranda po truputį, kas jis yra kaip krepšininkas ir atranda, ką jam reikės daryti jo krepšininko karjeroje. Labai džiaugiuosi už jį. Cedrikas Berfildas lyg ir dar turėtų nežaisti apie mėnesį, ar gal truputėlį daugiau, o kokia yra situacija su kitais dviem legionieriais, kurie šiandien taip pat nežaidė? Na, tiesiog jie dar gydosi smulkės traumas. Daktarai ten geriau žino tas visas situacijas, bet realiai jie dirba individualiai. Laukiam jų, kaip sako, day to day sugrįžtant. Tikėkime, kad tai įvyks greitai. Atsižvelgiant į šitas rungtynes, kam skiriasi didžiausią dėmesį treniruotėse dabar prieš artėjančius kitus susitikimus ir mūšius? Na, pirmiausia, reikia peržiūrėti rungtynes, įvertinti viską realiai. Šiuo metu esu patenkintas, nors jau dabar žinau klaidas, kurias darėm. Toliau dirbsim ties detalių išpildymo gynybo, detalių išpildymo polime. Ne, neužmiksim ant laurų tikrai. Nes gali greitai from hero to zero.